renkatės tik patikimą kelią. Jūsų visada laukia Klaipėdos uostas. Jis atviras kiekvienam siekiančiam produktyvaus bendradarbiavimo. Klaipėdos valstybinis jūrų uostas yra patogioje geopolitinėje vietoje tarp NVS, Azijos šalių ir Šiaurės vakarų Europos valstybių. Klaipėdos uostas palaiko prekybos ryšius su 65 šalimis. Uostas išskirtinis ir tuo, kad neužšąla net šalčiausiomis žiemomis, yra dviejų tarptautinių transporto koridorių – rytai vakarai, šiaurė pietus sankirta. Krauna visų rūšių krovinius, atitinka visus tarptautinius reikalavimus, yra didelis intermodalinio transporto centras susietas su gerai išplėtotų kelių bei geležinkelių tinklu, įdiegta lazerinė tanklaivių vedimo ir švartavimo moderni radiolokacinė sistema, įplaukiantis ir išplaukiantys laivai vedami kvalifikuotų locmanų. Šiuolaikiškas ir universalus Klaipėdos uostas – giliavandenis. Įplaukos kanalo gylis – 14,5 metro, uosto kanalo – 14 metrų. Gali būti priimami iki 70 tūkstančių tonų talpos sausakroviai laivai, iki 100 tūkstančių tonų tanklaiviai, įrengtos krantinės žvejybiniams laivams. Klaipėdos uostas, būdamas tarptautinis transporto ir tranzito mazgas, turi ypatingą reikšmę Lietuvos ekonomikai. Net 2/3 jame apdorojamų krovinių yra Lietuvos eksportas ar importas. Kita dalis krovinių yra iš Baltarusijos, Rusijos, Ukrainos, Kazakstano bei kitų šalių. Lietuvos Laisvosios rinkos instituto duomenimis uosto ir su jo veikla susijusios įmonės per metus gauna apie 800 milijonų eurų pajamų. Tai sudaro apie 0,5% Lietuvos BVP. Uoste ir su jo veikla susijusiose įmonėse sukuriama per 23 tūkstančius darbo vietų. Tai yra apie 22% visų Klaipėdos miesto darbo vietų. Uoste teikiamos visos su jūros verslu ir krovinių tvarkymu susijusios paslaugos. Veikia 19 stambių krovos, laivų remonto ir statybos kompanijų. Krovos kompanijos. Klaipėdos nafta perpila tamsiuosius ir šviesiuosius naftos produktus bei žalią naftą. Jų per metus gali perpilti daugiau nei 9 milijonus tonų. Bendra saugyklų talpa viršyje 400 tūkstančių kubinių metrų. Vienas moderniausių terminalų Europoje gali priimti iki 100 tūkstančių tonų talpos tanklaivius. Vienu metu pilti 124 geležinkelio cisternas. Krovinių terminalas yra skirtas naftos ir chemijos produktams perkrauti iš geležinkelio transporto į tanklaivius ir atvirkščiai. Skirtingiems produktams įrengtos atskiros linijos. Talpų parkas – 13 rezervuarų, 182 tūkstančiai kubinių metrų. Metinis pajėgumas – 0,5 milijono tonų. Kraunami iki 80 tūkstančių tonų talpos laivai. Klaipėdos jūrų krovinių kompanija krauna ir sandėliuoja apie 60 rūšių įvairių krovinių. Bendrovė turi 5 specializuotus terminalus – birių ir skistų trašų, birių produktų, generalinių ir roro krovinių bei 22 universalias krantinės, todėl gali aptarnauti visų tipų laivus. Dabartinis įmonės metinis pajėgumas – 12 milijonų tonų krovinių. Kompanija teikia visas logistikos paslaugas. Bega teikia krovos, sandėliavimo, logistikos paslaugas. Gali krauti daugiau nei 4 milijonus tonų krovinių per metus. Veikia 6 specializuoti terminalai. Birių ir skistų trašų, žemės ūkio produktų, skistų cheminių ir birių inertinių medžiagų. Vienintelis uoste – maistinio aliejaus terminalas. Priimami iki 60 tūkstančių tonų talpos laivai, per parą apdorojama daugiau kaip 300 vagonų. Klaipėdos keleivių ir krovinių terminalas plėtoja roro krovinių ir keleivių aptarnavimo veiklą, surenka bei utilizuoja laivuose susidarančias atliekas. Naujame, moderniame keleivių ir krovinių terminale bus priimama iki 9 keltų per dieną, aptarnaujami kruiziniai laivai. Klaipėdos smeltė krauna ir sandėliuoja pakuotus, birius, suverstinius ir piltinius krovinius. Dabartinis krovos pajėgumas – 6 milijonai tonų, tačiau bendrovė planuoja jį gerokai padidinti ir išplėsti veiklą naujais konteinerių šaldytų produktų terminalais logistikos centru. Be krovos, sandėliavimo, logistikos paslaugų įmonė teikia uosto vilkikų bei kitas logistikos paslaugas. Klaipėdos hidrotechnika stato, rekonstruoja ir remontuoja hidrotechninius statinius ir įrenginius, atlieka uosto gilinimo ir dugno valymo darbus, teikia krovos paslaugas, nuomoja statybos mechanizmus ir plaukiojančias priemonės, teikia narų paslaugas, įrengia geležinkelio privažiavimo ir pokraninius kelius.
Lietuviškų durpių krova krauna ir sandėliuoja palaidas ir fasuotas durpes, technologinę medienos kiedrą, keramzitą, žvirgždą, skaldą. Teikia transporto paslaugas. Kompanija numato išplėsti sandėlių plotą iki 60 tūkstančių kvadratinių metrų. Klaipėdos terminalo grupės pagrindinė veikla – konteinerių krova. Per metus kompanija gali perkrauti 2,5 milijonų tonų krovinių, tarp kurių iki 300 tūkstančių sąlyginių konteinerių. Įmonė aptarnauja RORO keltus, krauna generalinius krovinius, teikia visas krovos paslaugas. Vakarų krovos pagrindinės veiklos rytais yra birių ir pakuotų krovinių, medienos, metalo bei jo dirbinių krovimas ir sandėliavimas, muitinės, kitos uosto paslaugos. Terminalo pajėgumas – apie 1 milijoną tonų krovinių per metus. Malkų įlankos terminalas – specializuotas apvaliosios miško medienos ir techninės kiedros krovos, rūšiavimo bei sandėliavimo terminalas. 15 hektarų teritorijoje per metus į laivus gali būti pakraunama apie 1 milijoną kubinių metrų medienos. Naujos kartos įrenginiais pasiekiamas vidutinis 300 kubinių metrų per valandą laivo pakrovos greitis. Laivų statybos ir remonto kompanijos. Vakarų laivų gamykla vienyje 18 įmonių, kurių veiklos rytis yra laivų ir motorinių jachtų statyba bei remontas, plaukėjančių platformų, metalo konstrukcijų, rezervuarų gamyba, prekyba metalu. Kompanija turi 5 plaukėjančius dokus, remontuojami Panamax tipo laivai. Baltijos laivų statykla stato ir įrengia laivus, kurių matmenys siekia 115 metrų ilgio ir 18,2 metrai pločio. Gamina korpusinius laivų blokus bei antstatus. Per metus įmonė gali pagaminti daugiau negu 40 tūkstančių tonų metalo konstrukcijų. Laivitė atlieka visus laivų remonto darbus, stato pramoginius jūrų katerius, jachtas, valtis, gamina žuvų perdirbimo įrangą, prižiūri laivų gelbėjimo priemonių ir priešgaisrinį inventorių, jį išbando, sertifikuoja, krauna šaldytų žuvų produktus bei žuvų miltus. Klaipėdos laivų remontas aptarnauja jachtų ir pramoginių laivų uostą. Remontuoja vidutinio ir mažo tonažo laivus, gamina metalo konstrukcijas ir mašinų detales, atlieka kruizinių laivų terminalo operatoriaus funkcijas, teikia tarpreisinės ir laivų agentavimo paslaugas. Laivybos linijos. Iš Baltijos šalių uostų Klaipėdos uostas turi plačiausią laivybos linijų tinklą. Kasdien 22 laivybos linijos Klaipėdą jungia su Danijos, Švedijos, Vokietijos, Lenkijos, Belgijos, Rusijos, Suomijos, Didžiosios Britanijos ir kitų šalių uostais. Su Lietuvos vėliava pasaulyje plaukioja daugiau nei 200 laivų. Rytų Baltijos regione Klaipėdos uostas yra konteinerių ir kontreilerių gabenimo traukiniais iniciatorius. Reguliarus traukinių Vikingas bei Merkurijus kursavimas, patrauklus paslaugų įkainiai, trumpas krovinių pristatymo laikas leidžia lengvai konkuruoti su kelių transportu. Klaipėdos uoste veikia apie 50 laivybos maklerių ir agentų bendrovių. Jos teikia laivų agentavimo, krovinių ekspedijavimo ir kitas paslaugas. Atstovaudamos laivų savininkams, frachtuotojams ir krovinių valdytojams, bendrovės bendradarbiauja su uosto kompanijomis ir valstybinėmis tarnybomis. Kiekvienais metais Klaipėdos uosto kompanijų darbų apimtis pastebimai didėja. Šiam augimui lemiamą įtaką turi milijoninės privataus ir valstybinio kapitalo investicijos. Valstybės įmonė – Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcija vien infrastruktūrai modernizuoti kasmet skiria milijonus eurų. Direkcija siekia užtikrinti uosto funkcionavimą ir konkurencingumą, tinkamai eksploatuoti ir plėtoti uosto infrastruktūrą, sudaryti sąlygas paslaugų verslo plėtrai, didinti uosto pralaidumą bei saugumą, plėtoti efektyvę rinkodarą. Uosto direkcija yra 5 tarptautinių asociacijų narė, plečia ryšius tarptautiniuose projektuose ir konferencijose. Uosto ir Lietuvos transporto interesai yra atstovaujami Minsko, Maskvos, Hamburgo atstovybėse. Klaipėdos uosto planai yra susiję su visomis jūrų verslo šakomis. Numatoma statyti naujus krovinių ir keleivių terminalus, 150 vietų mažųjų laivų ir jachtų uostą, toliau plėsti kruizinę laivybą. Planuojama įrengti giliavandenį 17,5 metrų gylio avanuostą ir priimti Baltmax tipo laivus.
Taigi, įspūdingo masto plėtra užtikrina stiprėjančias uosto pozicijas. Nuolatiniu tobulėjimu Klaipėdos valstybinis jūrų uostas siekia įsitvirtinti pirmose pozicijose tarp geriausiųjų Europoje. Puiki logistinė platforma prekybai, atsakingas ir paslaugus partneris – tai Klaipėdos uostas –